Nu, ta pati Brigita klausia, kaip išrinkti grožio specialistai puslapio pavadinimą. Nu, gerai, pasakysiu patį bazinį principą. Du puslapio pavadinimas turi atspindėti. Jūs galite kurti savo asmeninį brandą. Jūs galite puslapį padaryti kokį norite. Jūs galite pavadinti veidas, nežinau, ne veidas LT. Kaip pavyzdys, galite sukurti. Tai nėra svarbu. Nėra svarbu. Šiaip didelios kompanijos arba verslai, nu kaip didelios, tai yra protingos, didelios, kurios turi patirtį. Jos puslapį sugalvoja po to. Padaro bet ką, paskui keičia. Čia tiesiog toks, mums atrodo, kad ten kaip laivą pavadinsi, taip jis ir plauks. Jo, tokias briedas kažkoks. Jūs suprantate, kad tai yra tokia gili tema, kad mes vadinam vaikus dar jiems negimstant. Tai yra briedas. Ir mūsų verčia sistemą tai daryti. Iš tikrųjų negalima. Nes mes vardu uždedam apynasrį, mes uždedam ribas. O reikia pažiūrėti, kaip jis vystosi, į ką jis panašus, tai yra doj. Ir dėl to iš dalies atsiranda tos pravardės, ne, kas daugiau tinka. Bet pravardės, na, aišku, ten pasityčiai, visokie taip toliau, bet būna, kad atspindi. Todėl senoliai duodavo vardą vaikui tik 7-8 metų, kai jis formavosi. Susiformavo, kažkoks tapo ir tada, kad tas vardas padėtų jam. Nu, bet mes jau pametėm viską iš esmės. Sugalvojom, man gražu, madinga, nu, brėda. Nu, nenoriu net kalbėti, nes labai liūdna dėl to darosi, kai žmonės, nu, jie negalvoja apie nieką, išskyrus savo ego. Vaikai dabar yra tai kaip šuniukas, jorkšyras, žinot, nu, fainai, gerai, reikia turėti, taigi aprengsiu gražiai. Kažkokia nesąmonė. Tai va, todėl pavadinimas, jisai po to. Einat ir žiūrit, kaip susidėlioja, kaip jūs pradeda vadinti, kaip kreiptis, kaip pas jūs ten fainai, malonu, kažką susiformuosit tą vaizdą. Tai nėra taip svarbu, kaip atrodo dažnai. Bet jeigu atsakyti klausimą, tai yra pirmas dalykas, jis turi atspindėti, pirmas dalykas stengtis atspindėti yra ta veikla. O idealu, kad atspindėtų rezultatą. Rezultatą. Tarkim, ekonamas. Idealu, ne? Reiškia, ekologinis namas, nu, ekologiškas ten, jo. Tai yra kas? Nu, tai būtų ekologiškos medžiagos, taip toliau, ne? Nu, paprasta, ne? Atspindi. Ir namas yra, jo. Pavyzdžiui, namų statyba. A, namus stato, ne? Bet rezultatas neaiškus. Tai yra kokius? Penkiaaukščius, daugiabučius, individualius, ten, jo, kotedžus. Neaišku. Bet tai yra geriau negu nieko, negu, pavyzdžiui, ten, lazdelė.lt. Ką daro? Statom namus. Ką? Iš lazdelių? Suprantu. Nu, pas mane čia kvapai stovi iš lazdelės. Todėl, Brigita, viskas nėra labai sudėtinga. Jeigu reikia, nu, galiu pagalvoti. Bet žinot, nu, jeigu aš galvoju, aš duosiu tai, kas iš tikrųjų bus veiks. Nes nu, aš prie ko prisiliečiu, pakankamai galingais produktais virsta. Todėl tai kainuoja pinigus ir todėl, ką galėjau patart, patariau, ne? Esmė, ta veikla, kas tai yra, kas tai yra, ne? Kas tai yra? Automobilių meistras, jo, bet neaišku kokių. Idealu būtų į vieną sukišot, kaip ekonomas, nežinau, įdomu yra toks, turbūt bus nupirktas domenas. Nes iš karto, kad kažkas susijęs su ekologija, kažkas tokio ten, ne, arba tam sveikas maistas LT. O, nu, mums jau aišku, jo, kad jie taip kaip ir sveikas maistas, bet neaišku, ar gamina, ar pardavinėja, jo, bet kažkas į tą pusę. Jo, maistas į namus, o ir rezultatas į namus. Ir maistas, produktas, kas, ką jie daro. Opa, tik neaišku koks, ne? Bet, jo, japoniškas maistas į namus arba pica į namus. O, idealu. Jo, pica į namus.lt. Idealugi. Idealu. Ir dabar vat iš to, Brigita, laužykit galvelę savo. Ką čia galima sugalvoti? Nu, pažiūrim, jo, matau, šauktuko daug išdėjo. Nu, bandau pagalvoti, aišku, moteris daugiau galbūt turėtų, aš tik tai, bet koks nors. Ten dabar galvoju ir matau, kad nelimpa, jeigu taip jaunatviškai tame į kapą, tai kažkas tokio, nu, kad žinot, nu, reikia nebijoti, populiarumas, kažkoks grožis, kažkokia sėkmė, kažkokie laimėjimai, kažkas tokio, ne, kad wow, nu, ten žinot, kad toks wow, kad išeini ir čiū. Nu, man sunku, kaip vyru, nu, jau, jūs matot, aš pradėjau lyginti, ten meistras, namas, pastatyti, nu, sudėtinga, man su to grožiu sekasi. Tai, todėl man sunku, bet aišku, aš sugalvočiau, jeigu pagalvoti. Todėl, Brigita, manau, supratot, ne? Taip.
keep it on the level.